kas žiūri tą mano vlogą, mes esame išėję su Kiviu pasivaikščioti visi, operatorius yra mano vyras. Aš dabar norėjau parodyti, kur aš atsistojau, prie tokio medžio, kuris yra vadinamas pukenis, ir jis yra atvežtinis ir labai gražiai žydė, tokiais pukais, tokiais minkštais ir seklytės širdelės formų. Kai jisai su, jau, dabar jisai yra žalsvas toks, tie pukai žalsvi, balsvi, bet šiaip paskui dar ją paraudonuoja. Tai va toks gražus atvežtinis, bet prisitaikęs prie mūsų klimato, štai koks gražus yra pukenis. Stovi prie ežulo. Šitie ežulai, čia jų ne vienas, yra ir daugiau. Štai ten visi ežulai. Čia yra ežulai. Ežulų parkas, ar kažkaip panašiai vadinasi. Ir čia vadinu tam tikros įstaigos švietimo, tai yra mokyklos. Juos sodino, bet jau žinokit, aš prisimenu, kaip mano mokykla sodino, o tai buvo prieš 25 metus. Ne prieš 25, gal mažiau truputį. Bet aš atsimenu, kai aš buvau maža ir čia sodino, bet jau jie labai dideli užaugę. Pasižiūrėkit. Sveiki visi, sveiki užsukę į mano vlogą. Šiandien aš parodyt noriu, kaip panaudosiu šveistukus, kuriuos pirkau iš AliExpreso. Jie yra geri tuo, kad labai gerai nušveičia visus jau paviršius, kurie kitaip nečveičiami. Bet aš nežinau, aš dar nebandžiau, todėl dabar pabandysiu ir jums parodysiu. Štai turiu raudoną šveistuką ir žalią. Šį kartą pabandysiu raudoną. Pažiūrim, kaip yra keptuvė. Keptuvės dugnas yra labai juodas. Jis yra, na, jis dar nėra čitoks. Čia yra spalva, bet kaip matot, prikepė riebalai nuo kaitlentės. Ir dabar aš nušveisiu. Nieko nesupratau. Man čia niekas nesišveitė. Gal aš ne tą šveistuką naudoju, gal dar kažkas. Gal ne taip naudoju, šveistukas pajuodavo, nes šveičiau. Negalima kivį. Kivis pauostė, jam skanu, viskas atrodo skaniai. Na ką, eksperimentas nepavyko. Sakiau, kad eksperimentas nepavyko, bet ne taip ir blogai yra su arbatinuku. Jis buvo labai suskretęs, bet dabar visai gražiai atrodo. Aš visai patenkinta. Na ir dabar eisiu šį bei tą veikti. Man reikia pasimatuoti kai kuriuos drabužius, kuriuos atnešė mama, nes jie yra per didelė, o man dabar pereinamas laikotarpis iš stambesnės į lieknesnę ir man juos reikės panešioti, nes aš neturiu ką apsirengti. Sėdim ant suoliuko, nes man labai nerimas ir laukiam, kol praeis, gal praeis greitai, nes iš tikrųjų kalbiškai ir geriau, bet apsipratyti reikia prie to lauko, nes man tas psichologinis tokis yra tas dalykas, tai va dabar stengiuosi atpalaiduoti raumenis, kad praeitų nerimas, bet rankos, kaip mato, dreba. Na, tai nepavydėkit man tokios būsenos. Sveiki visi, jau kita diena. Vakar nefilmavau, nes iš tikrųjų labai blogai jaučiausi, daugiau nefilmavau. Parėjom su baisiu nerimu, bet ištvėriau, nuėjom į paštą, paskui dar nuėjom į kolegiją, išgėrėm kavos, ten buvo gerai, bet aš nenufilmavau. Dabar man kivis apsuko kojas, matot, gal matot, apsuko kojas. Mes čia dabar kitą dieną pasislėpę po stogeliu prie laiptinės, nes laukė lyja, o vyras nuėjo į prekybos centrą apsipirkti šiek tiek. Ir dabar mes čia su kivi laukiam, nes mes labai bijom palikti kivi prie parduotuvės, jau lab, kad dabar lyja, nors truputį jau aprimo. Ir va, apipirks vyras ir eisim namo, nes per lietų neišėjus pasivaikščioto, mes iš jom ir pradėjo lyti tik tada. Tai va, tai va, tokia kelionė, paskui bus namo. Jau einame namo. Apsipirkom šiek tiek konservo kiviukui, nes jau pasibaigės sauso ėdalo ir šio beito savo.
Tai va, pralaukėme stalo, dabar va lietus nustojo, gražiai pareinam, jau net šalia gatvė žiūvo, kaip kaitė buvo. Ir dabar va einam namo ir netoli, nedaug liko, viena stotelė. Mūsų pasivaikščiojimas vis tik nepavyko, nes prisipirkom, tai dabar krepšinį, štai nevaikščiosim su pilnu krepšiu. Ir jau antrą kartą iš namų eiti nesinorės. Štai jau mes namuose parėjome. Dabar jau kiek šitų valandų, jau man atrodo apie 6 vakaro. Ir dabar norėjau tokią tą skaitėlę pateikti. Tiesiog jau taip pat su viena tablete, bet kadangi čia jam netoli namų, tai visai neblogai jaučiausi, pastebėjau, kad man nerimas kyla, kadangi reikia įsėsti į mikriuką, bet bandysiu rytoj kažkaip nusiteikti, nes rytoj reikia vėl į paštą, išsiųsti siuntinėlį, nes aš prekiauju kad tam tikromis prekiamis ir jis man reikia išsiųsti klientėms į kitus miestus. Ir rytoj dar reikės pas psichoterapeutę penktanis ir pas į polikliniką vaistų. Ir dabar, ką aš norėjau pasakyti, kodėl man taip yra, kad aš vakar nefilmavau, kaip aš blogai jaučiausi. Ir kodėl aš blogai jaučiausi? Gal girdėjot, gal jau ir sakiau, neprisimenu, kad man sumažino vaistų tam tikrų, kurie veikia iš karto. Ir dabar man tas laukas atrodo toks labai tikroviškas ir tai gazina. Ir aš dabar supratau, kad visą tą laiką man laukas atrodė netikroviškas dėl to, kad aš susislopindau tais vaistais. Tai į gerą tik tai, kad aš mažinu šitus vaistus ir gal jų visai atsikratysiu. Labai tikiuosi, labai to noriu ir panašu, kad išeina ir išeis, tik reikia apsiprasti prie lauko. Ir manau, kad man psichoterapija jau pradeda padėti, kurią lankau, gal net nereikės tada 3 metų kokių iš lankyti ten, gal užteks 2 metų, nu, jau, nes dar tik truputį pagerėjo, nežinau, kaip bus toliau. Tik kiek mes neatkrisiu. Nu ir viskas klausosi, kaip pasakyčiau, visai neblogai. Visai nesiskundžiu dabar, visai esu netgi laiminga, todėl kad įgavau vilties tokios netgi, kad viskas bus gerai ir tai labai džiugina. Mes keliaujame į stotelę, ne tą, kur prie snaigės ir ne tą, kur prie namų, į vieną stotelę toliau, nes man atrodo, kad man bus geriau važiuoti nuo tos stotelės, truputį praėjus per lauką. Tai va, ir einam, truputį lašnoja, bet tikėkimės lietus stiprus neužpuls, nes nepasėmėm skėčio nei vienas. Viskas gerai, kol kas sveikata. Sėdėm prie kabineto, pas mano šeimos gydytoja. Dar liko 15 minučių talono, tai reikės ir pasėdėti. Nu ir gerai, nes man truputį nerimas, tai gal čia praeis. Jau buvom pas gydytoją, buvom švaros prekės, nusipirkau dažų plaukams, reikės po kelių dienų dažyti, dabar, ką čia dar norėjau pasakyti, buvom kavinukiai suvalgiant torčiuko, nu turbūt jį nusidėjau, bet šiandien daugiau nieko nevalgau, pažadu, ir buvom torčiuko ir kavos, latėjom. Ir buvom, kur čia dar mes buvom? Buvom pasižiūrėti kostiumų, bet neradom. Eisim kitą dieną pirkti. Ir dabar vėl ateity mums reikės važiuoti dar į Kauną. O nuo Liepos 1, kas seks mano vlogus, matys vlogus, bus įkeltas apie kelionę į Rygą. Nes mes ketiname važiuoti į Rygą nuo Liepos 1 dienos iki Liepos 7 dienos savaitę pabūti Rygoje. Tai gal ir prie jūros nuvažiuosim ir maudimuką jau turiu. Tai va, nuvažiuosim, pasižiūrėsim. Smagu, nes jau buvom, tai grįžtam į tą patį viešbutį, apartamentus tiksliau. Ir ten praleisim visą laiką. Tebesėdėme stotelį, dar 10 minučių, norėjau ką tik tai pasakyti. Kad pas psichoterapeutę važiuosim iš naujo iš namų, dabar sėdėm stotelį, kad važiuot namo. Kad parvažiuotumėm namo ir pabūsim ten namuose kitas valandas kelias. Ir važiuosim vėl į miestą, nes iš tikrųjų neradom ką veikti. O ką čia veikti? Nu tai va, ir važiuosim. Vėl važiuosim į miestą, mes reikia pas psichoterapeutę į paštą. Štai mes jau atsidūrėm centre, sėdėm ant suolelio, ant vieno pasidėjom, dabar ant kito sėdėm. Nes dar laiko liko iki psichoterapeutės, o be to man nerimas, tai pasėdėt geriau negu stovėt.
Tai va, bet tu eisim pas psichoterapeutę. Tai va, buvo labai blogai. Net mirguliavo akis, atrodė, kad nualpsiu, kai ėjom per aikštę, nes aikštė man iš vis kažkoks baubas. Bet atėjom ir štai jau prie durų pas psichoterapeutę, kai įeisiu. Ir čia, aišku, jau nefilmuoju. Sveiki. Mes šiandien važiuojam į gimtadienį. Štai ir kivis važiuoja. Dabar sėdi mašinoje pas tėtį ir važiuojam pas tėtį į gimtadienį. Žodžiu, tėtis atsiveža į savo gimtadienį. Nu, taip jau išėjo. Tai va, šiaip pabūsim tik tai šiandien, gal iki vakaro, nežinau, grįšim namo. Tai va, čia kažko sustojom, nepraleidžia mašina mūsų. Tai kieme. Tai gerai. Jau pusė aštuonių. Įsirašė šitas. Jau pusė aštuonių. Mes gulėm ant žolės. Saulė šviečia į akis. Privalgėm daug. Žodžiu. Komentuojam. Iš tikrųjų šildomės ant žolės visai neblogai. Čia galima va ir pamiegot. Pagalvis yra ant žolės. Ir visai fainas laikas. Dar ir tai jau buvau pamiegojus. Tai pamiršau viską. Net pasifilmuot. Ir dabar... Tai va, tai kivis laksto. Tai va, tai tokie reikalai. Atostogaujam ir name. Čia yra veidrodis. O, aš nesu sušukavus normaliai su ragais. Nu, čia veidrodis yra. Vyras žmonės juokiasi. Nu, einu, parodysiu jums netoliau trupiniai nuo pirago. Čia va yra valgomasis. Čia laiptai antrą aukštą. Ten valgomasis stalas, kitoj pusėj yra televizorius ir sofa ir taip toliau. Čia toksai pirmas aukštas, o tenai yra virtuvė. Tai štai mes čia leidžiam laiką, švenčiam gimtadienį. Gero savaitgį. Didžiai joninės, nežinau ką veiksim, pranešiu artimiausiu metu. Sveiki, šiandien yra birželio 23 diena, joninių išvakarės ir mes dabar laukiame, kol atvažiuos mano tėtis ir mes važiuosime ir kiviuką imsime į kaimą vėl tam pat, kur buvom praeitą kartą gimtadienyje, dabar tik tai kita diena ir važiuosim ten pabūti kokias 4 valandas ir grįšim namo, nes iš tikrųjų neketinam ten kurti laužų ir ieškoti paparčio žiedo ar dar kažkokių daryti, tiesiog pasibūti šeimoje ir su teta, kuri atvažiavo iš toli, net iš Pagėgių. Tai va, tai pabūsim ir grįšim parveš mus namo, tai va dabar laukiam, kol atvažiuos. Vėl tokia pat diena, kaip buvo vakar. Tiesiog tik tai vėlesnio laiko išvažiuojam ir vėliau grįšim. Štai jau sėdėme mašinoje. Tai guli ant kelio, tai ir tas užleikimas nereikia. Štai jau sėdėme mašinoje ir važiuojame į tą patį kaimą, mano sesers kaimą. Ir pabūsim kokias kelias valandas ir mus parveš atgal. Sakoma, tai va, važiuojam. Čia aš tik sugalvojau. Taip, reikėjo vis tiek pasakyti, kodėl visą ko būtume įsidėję. Tai va, gerbėmieji žiūrovai. Važiuojam dabar į kaimą. Laužų nedegsim. Mes ne Jonai ir ne Janinos. Nei vieno tokio nėra. Ir todėl aš tikrai ne Janė. Gal jūs ir paabėjosit, bet aš ne Janė. Nors gal šneku visai kaip kaimo Janė. Bet važiuojam dabar į kaimą, žiūrėkit, kokie gražus vaizdai per langą. Čia viską mes eidam pėščiomis, gal kai kur matė, čia yra profesinio rengimo centras. Čia gali atvažiuoti jauni žmonės, kurie nori išmokti barmeno, staliaus, profesijų, na, kas nori mokytis. Daugiau nežinau, ką ten mokina, žodžiu, galima kepti virėjos, taip va, virėjos specialybė, man atrodo, yra, ar kulinarijos netgi.
tai tiesiog pasidomėkit, gal atvyksit į Alytų prie manęs, būsit netoli ir galėsit žiūrėti ir vlogus, ir mokyti studijuoti. Tai va, važiuojam čia taip linksmai, man labai gera nuotaika, nes tikėjusi, kad bus blogesnė sveikata, iš tikrųjų labai gera sveikata, tai labai džiaugiuosi ir dabar labai laukiu, kol nuvažiavimo į kaimą. O kiviukas, išduosiu, ieškojo mašinos, dabar jisai, va ten, matote, tupi liežuviškarės ir jisai labai mėgsta važiuoti. Jis net cipavo prieš išeidamas, bet aš jums neparodžiau. Nu, nepykit, kitą kartą parodysiu. Štai jau esam pasesę, dabar einam prie stalų valgyti. Bulvės jau galvoja ant stalo, štai matot. O čia matosi? Matosi, bulvės garuoja. Aš į savo vietą, mano vieta atrodo čia. Ir kažką valgysim labai gerai. Va, namuose nereikia valgyti. Štai nors ne pležas, bet kaip pleže. Žodžiu, gulim, užsikloja ant žolės. Pabandysim paslausti, va, vyrą matot. Jau merkėsi akis, jau miegos, gal jam padainuot lopšinę. Na gerai, pažiūrėsim, pailsėsim čia. Nu, nieko nepavarkę, bet vis tiek pailsėsim. Visai smagu, gamtoje tiesiog visai kitoks oras. Ir viso gero. Čia toks nusabus vaizdas prie namo. Yra ežeras ir štai kaip gražiai atrodo. Pusėj ganyklos. Kita namo dalis, kaip matot, čia kivis laksto. Štai aš atsisėdau jau, nebeguliu. Pasidariau kavos. Gal keista kam, kad vakare darau kavą. Bet jinai manęs visai neveikia. Ir aš galiu gerti ir eiti miegoti išgėrus. Visiškai tas pats. Čia yra jau kaimynų valdos už mano nugaros. Na ir toksai yra čia aplinkui. Tikrai nuostabus vaizdas, nes pro langus matosi ežeras visą laiką. Čia mano sesers namai. Kas man labiausiai patinka namuose, nebutuose, kad jie turi langelius. Tiesiog dievinu. Nes bute niekada neturėsi langelio vonios kambarį. O čia vonios kambarys, tualetas yra su langu. Tai va, man labai patinka langai, va, vyras atėjo išgirdęs, kad aš su savim šnekuosi, galvoja, gal čia protelis nuvažiavo, tai atėjo pažiūrėti. Nu, dabar einam iš čia, norėjau parodyti. Ir nereikia kartai šviesos degtis, tai tiesiog nuostabu. Dabar mes eisim pažiūrėti. Mes atėjom pažiūrėti suvenyrų. Štai yra suvenyrų spinta. Iš kelionių pasivežtų, labai daug keliaujasi su, nu ką, daugiau nieko, aš, va, viskas čia yra su žemėlapiais, jie labai mėgsta keliauti, tai laikrodis su žemėlapiais, tai mato, ir taip pat, ačiū, daugiau nieko nematysit, va, langučiai tokie nedideli, bet jų daug, ten yra didelis televizorius, čia yra lempa, kartu su vėliu, vietoj kondicionieriaus, bet papučia. Ir dabar jau mato temsta po truputį. Nu, čia ne taip šviesu, vien dėl to, kad temsta, o dėl to, kad nuleistas užuodas, bet to saulė vis darosi raudona ir tuoj bus raudona labai saulė, nes tuoj leisis. Jau mes lipom namo, parvažiavom. Tai va, lipu pro duris. Iki tėvelį, iki mamytė. Ačiū, mamytė. Papasakosiu žmonėms, kaip buvo. Jau mato saulė leidžiasi, labai gražu, mes grįžtam namo. Papasakosiu, kaip buvo dabar, mes buvom kaime. Ir mama apsižiūrėjo, kad pametė perlinius karolius, kuriuos dovanojo žentosiai. Kitas, ne mano vyras. Ir mes parašėm į Facebook'ą skelbimą. Ir žinokit, karoliai atsirado. Moteris parašė, kad rado vaikai toje vietoje, kur mes ir įtarėm, kur buvo skelbime parašta, kad maždaug toje vietoje pamesti. Ir štai todėl turėjom važiuoti namo, nes jau gana vėlu ir galbūt jie žmonės miegot, o reikėjo atvažiuoti atsijimti. Atvažiavom, atsijėmėm. Ir va dabar
mūsų kitur pervežė namo. Čia Lietuje viskas.